Na gerai, žiūrėsim. Warmongeris studijoje, labas Vainai. Labas Algi. Sveiki visi, ačiū Jums už tai, kad prenumeruojat. Už prenumeruojat ir sveikinam, atmirštum sveikinti su Lietuvos kariuomenės diena. Su Lietuvos kariuomenės diena. Lietuvos kariuomenė yra dar skorpionas. 105 metai. Dar skorpionas dar Algis Ramanauskas, horoskopo žinovas. Čia nėra, čia fizika, mes jau kalbėjom su tu, man. Bet, jo, ne, kariuomenės diena, tai, nu, jis nori ten kažkokių pompastiškų kalbų ilgų sakyti, tiesiog noris nu, pasveikinti vienas dalykas jo, bet ir užtvirtinti, kad vienas dalykas nesinori, kad pasikartotų 18 metų lapkričio 23 diena, tai reiškia, kad kariuomenė tenka kurti nuo nulio, ir vėluojant, aišku, ten buvo situacija sudėtinga, tas žodis vėlavimas yra kelių savaičių vėlavimas, kai tik tai pirmas pasaulinis karas baigėsi paliaubomis ir tada Lenkijos nepriklausomybė, bolševikai ateina, mums čia reikia kažką daryti, visokių svarstymų, galiausiai tas atsišaukimas yra Valdemaro 23 dienos, tas oficialus startas kariuomenės, nors pirmas pulkas jau formuojasi kiek anksčiau, dar spalio mėnesį, jeigu neklystu. Bet nu, pati pradžia, aišku, sunki. Visi žino apie tai iš istorijos, kad ten Rakutis yra pasakojęs, man atrodo, čia studijai pas tave. Jo, jo, daug kartų. Bet kad nebūtų tokių dalykų, kad vat, nuo nulio tenka kurti kariuomenę. Bet aš šitoje tai pat sukirsiu, labai mažai kas žino šitos dalykus. Nu. Aš turiu menyti tie, kas domisi, taip, šito kanalo žiūrovai dauguma žino. Taip. Bet šiaip generalinė publika, mokykloje tą moko labai mažai žmonės, okei, okay, Tai taip, žmonės labai mažai dėl šito. No. Bet, nes, kodėl tai sakau, nes praeina pusę metų nuo šito įsakymo Lietuvos kariuomenėje yra, tai yra tik tai 11 tūkstančių karių. Tik tai. Mm-hmm. Tai yra labai nedaug palyginus su tuo, kas aplinkui mus dedasi. Ypač palyginus estai. Ir su estais, ir su latviais, ir su lenkais, ir su Rusija. Asme, nu, tai yra didelė tuo metu problema ir dėl to iš dalies mes turim tai, ką turim tarpukarių, tokį Lietuvą, kokį turim tokiose geografinėse ribose, sienose, kokios jos yra. Ir aišku, nesinori lygiai taip pat, kad kariuomenė tektų laidoti kaip 40 metų birželį. Tai kai kariuomenė paskui vėl tenka statyti nuo 021 metais, mm-hmm. Ant tam tikrų, aišku, pagrindų, bet kuriuo atveju vis tiek yra kuriama nuo nulio. Ir dabar galima sakyti, dar kitas dalykas, kad Lietuvos kariuomenė šiandien yra, aš taip argumentuočiau, geriausius laikus išgyvena nuo tarpukario, gal netgi geriau negu tarpukario. Taip, santykinai buvo kariuomenė teoriškai didesnė, dabar, tiesą pasakius, kitais metais ribiniai skaičiai Lietuvos kariuomenės 26 kažkur tūkstančiai, tai praktiškai atitinka Lietuvos tarpukario kariuomenės skaičius taikos metų. Čia reikia nepamiršti, kad kai visą laiką mes kalbame Lietuvos kariuomenė, dažniausiai būna tos statistikos lentelės, ar tai būtų tarptautinės lentelės, arba mūsų lentelės, kai tie skaičiai ribiniai patikiami, ar sumuojant privalomosios karo tarnybos karius lygtinius rytų atliau, savanorius, kaspą, visus susumuojam ir gaunam tam kažkus tai labai mažus skaičius, bet tai yra taikos meto kariuomenė. Karo metu mobilizacija padina šį skaičių mažiausiai iki 40 tūkstančių, teoriškai galima plėsti ten iki 100 tūkstančių ir panašiai. Bet tas teoriškai yra, nu, vėlgi, ant popieriaus, tai kas yra ant popieriaus, čia gal šios dienos kaip viena iš tokių dominuojančių temų, tai kas yra ant popieriaus nereiškia, kas yra realybė. Tai taip, ant popieriaus tarpukario Lietuvos kariuomenė yra stipresnė, didesnė, jeigu tu sumobilizuoti sugebi 39 metų rugsėjį, kai kyla antras pasaulinis karas, Lietuvos kariuomenė paskelbė dalinę mobilizaciją, berods iki 100 tūkstančių per 3 dienas susirenka, mobilizuojami labai greitai, ten kai kvotos viršimas. Taip, tai yra, nu, iš esmės armija, bet ir ten yra, aišku, irgi riba 120 tūkstančių, kur ten gali turėti ginklą rankose. Potencialiai galėjo Lietuvos kariuomenė, kiek aš atsimenu, iš tų laikų, iš istorijos, taip. Kad 200 tūkstančių tą jau maksimali riba. Čia jau, bet čia, čia visais civiliais nuo 16 metų iki 60 kažkiek, tai ir vargu, ar tai tikrai galėjo, nes nu, tu vėlgi, popierių gali pašaukti, taip. Realiai šito motyvas pakartosiu kitose laidose, pamatysi, bet tu gali pašaukti žmogų, nebūtinai jisai ateis, nebūtinai jisai bus apginkluotas, jisai turės ką veikti, nebūtinai jisai turės, bus aprūpintas ir aprūpintas visą tą laiką, nebūtinai jisai bus vedamas, nu, nebūtinai jisai turės vadą, nes vadų gali trūkti. Aišku, per tą nepriklausomybės 20 metį pavyko sukurti labai daug,
Galima argumentuoti, kad daugiau negu per dabartinius nepriklausomybės laikus. Čia galime ginčytis, kiek tik nori, bet mano argumentas, kad Lietuvos kariuomenė šiandien yra stipresnė, tai vien dėl kokybės, tai ką tu gali padaryti su šitais skaičiais karių ir karininkų šiandien, plus sąjungininkų faktorius, nes tai yra labai svarbu. Mes tiek 18 metų lapkričio 23, tiek 40 metų birželio 15 buvo vienui vieni. 18 metų pabaiga, vokiečiai dar galbūt tik tai žada kažkokia tai pagalba, jinai ateina kitą mėnesį, saksai ateina, paskolos ateina, rūbai, kažkiek tai ginklų, nu visą pati pradžia ir kaip minėjau. Iki gegužės mėnesio tik tai 10-11 tūkstančių karių sugeba suformuoti Lietuvos kariuomenę. Ir tiesiog yra skurdi ir ten tos pirmosios pergalės yra labai nedidelės. Birželio 15-40 metų vėlgi mes esame vienui vieni, neturime visiškai jokių sąjungininkų, esame šalia milžiniškos Sovietų sąjungos, kuri mus toj praris, jokių britų pagalbos, prancūzų pagalbos negalim tikėtis, Nieko. Jie Prancūzija apskritai krenta, Paryžius tuo metu per mūsų okupaciją, iš neutralių šalių pagalbos tikėtis neverta ir neaišku, ko galima būtų tikėtis iš Švedijos pavyzdžiui, iš tos pačios Vokietijos, nu jeigu tas kalba pakrypsta, ar vertėjo priešintis, ar nevertėjo, ar vertėjo tą garbės šūvį iššauti vadinamai, kas mano manimo yra visiškas idiotizmas, nes nu, prie ko čia garbės šūvis ar Lietuvos kariuomenė. Aš labai sutinku su tavim. Čia kaip čia ir labai teisingai mano manimo pastebėjęs istorikas Vytautas Jokubauskas iš Klaipėdos, ką reiškia tas garbės šūvis, gal čia kokiam karininkui reikia iš garbės nusišauti, ar dviem, ar dešimt. Čia karininkų nusišauti iš garbės, o čia bus tas pasipriešinimas. Ne, tu priešinasi tam, kad kažkai tai turėtum tikslą, kad vyriausybė spėtų tavo pasitraukti, tavo žmonės, kad tu parodytum, kad čia netiduodama be šūvio šalis, tik tai vėlgi ta pati problema. O, nu, gerai, tu priešinasi, bet ta dalis karių, aišku, žūna, patenka nelaisvė, kita dalis traukiasi ir yra internuojami. Kur internuojami, nu, vienintelė vieta, tai aišku, yra Vokietija. Ta pati nacistinė Vokietija, kuri yra vakarų priešas, kuri civilizuotų vakarų pasaulio priešas yra, ir kuri yra šiaip jau tuo metu dar Sovietų Sąjungos sąjungininkė. Kur neaišku, kaip pasielgs su Lietuvos kariais ir karininkais, ar juos iš karto atiduos kaip Lenkus sovietams, ar juos laikys 41 birželio 22 kaip kažkokiai tai marionetiniai kariuomeniai savo tikslais išnaudos. Mes to nežinome iš istorijos. Tiesiog... Aš labai atsiprašau šitose diskusijose, bet aš labai kiekvieną kartą pabrėžiu, juk retrospektyviai lengva, aš turiu menį, kad tada ir tas birželio 14-15 ultimatumas, jisai buvo ne apie tai, kad mes jūs čia dabar prisijungiam ir darom iš jūsų LTSR, o čia yra, kad mes įsivedam kariuomenę, kol baigsis didysis karas. Ir ne tik kariuomenė, ir jūs matė duodate abudu ministrus. Vidaus reikalų šalgybos, tai atiduoja šios mums žmonės, ką Lietuva nepriklausomas dar sutinka, kaip ir teoriškai, ir ne teoriškai, jie yra atiduodami ir jie yra sušaudomi šitie žmonės. Ir taip, okupacija paskui jau skučios ir povilaitis. Taip. Ir jau paskui okupacija yra tikroji, inkorporacija, aneksija, visa kita, visa tai yra proceso dalis, kai sunaikinama ir Lietuvos kariuomenė įtraukiama Sovietų Sąjungos. Aš pabrėžiau tą, kad Lietuvos visuomenė nežino ir negalėjo žinoti, kad bus būtent tai. Buvo to, dabar naivai atrodo, bet vis dėl to žmonės norėjo tikėti, kad taip čia laikyti. Buvo įvairių, buvo tų įvairių momentų, bet vat, aš nenoriu tiesiog, mano palinkėjimas, kad daugiau niekada. Taip. Kad mes turėtumėm kaip žyti šitą posakį, daugiau niekada. Absolutely. Ir kariuomenė šitą nebejoja yra įsikalusi į galvą, kad net jeigu nebūtų įsakymo kažkokio, tai jeigu pasikartotų Vitkausko situaciją, ko aš netikiu, generolas Vitkauskas, Lietuvos kariuomenės vadas ir išdavikas iš esmės, kuris sako, ne, nesipriešinti sovietams per tą posėdį, tai kad tokia situacija nepasikartotų, nu, tai Lietuvos, aišku, kariuomenė turi aukti stiprėti, jinai ir dabar yra jau pakankamai stipri, bet labai dar daug ką reikia pasiekti. Dar labai daug ką reikia padaryti, turint omeny visą šitas nuotaikas, apie kurias mes šiandien ir pakalbėsim. Bet pirmą, aš norėčiau perti prie patronų, kelių patronų klausimų ar pastebėjimų. Manau, sąžiningai tai atsakyti, nes buvo šitie klausimai iškelti. Absoliučiai, labai gerai, kad tu engage'inai tai. Vaidas, kaip jūs supratot, tai yra irgi patronas, jis mato, ką jūs rašot. Taip, nes jeigu jūs nesat patronas, jūs nematot, ką aš, tai kas labai užknisa. Čia, jeigu, iš tikrųjų, jeigu būtų galimybė skaityti komentarus, bet nebūnant patronų, tai matyt, daugelis taip ir darytų. Tiesiog skaitytų komentarus arba kažkiek tai pasižiūrėtų, ai, domini, domo, dabar yra labai fair, kad tu gali būtent tarnas patronų.
ir tada skaityti engaging, tai būtent kaip ir minė. Tai vienas iš, tai buvo trys klausimai, vienas žmogaus, tos tokios pastabos klausimai, jeigu Ukrainos situacija tokia beviltiška, nu čia atliepianti mano tą pesimizmą, ką aš kalbu apie Ukrainos situaciją tokia beviltiška, tai nesąžiningai yra peikti tokius žmonės kaip Trumpas arba Maskas. Tai stop. Aš nesakiau, kad Ukrainos situacija yra beviltiška, nes jeigu beviltiška, tai mes iš karto tada einame į derybas, paliaubas ir Rusija diktuoja savo sąlygas juose ir paskui tas derybas tik taip kaip galbūt vilkina, galbūt spaudimą taiko ir tas paliaubas gal pažeidžia ir galiausiai sunaikina Ukrainą iki galo eina. Tai ne, tokios situacijos nėra, situacija nėra beviltiška, jinai tiesiog yra labai labai sunkiai, jinai sunkėjanti, apie tai mes vėlgi šiandien pakalbėsim dar. Ir ta sunkėjanti situacija sukelia daug tokių pesimistinių nuotaikų, bet tai nereiškia, kad tai yra pabaiga. Tai nereiškia, kad tai yra beviltiška ir tai taip pat nereiškia, kad nesąžininga peikti tokius žmonės kaip Trumpas ir Maskas, kurie šitą pesimizmą kaip tik skatina. Jie būtent sako, kad viskas yra beviltiška, neverta priešintis. Jie būtent sako, kad reikia skelbti paliaubas tiesiog paliaubas ir neaišku, kokomis sąlygomis, vat, esamomis sąlygomis, Rusijai iš esmės palankiomis sąlygomis. Dabartiniai situacijai, ar jie taip pat šnekėtų, jeigu jų šalies teritorijos gabalą būtų svetima valstybė atsigriebus ir sakytų, jie skelbėm paliaubas, nes reikia sustabdyti, žinoma, vargu. Čia tikėtina tiesiog yra na, kalbėjimas savo tiek elektoratui, tiek savo priejaučiantiems žmonėms, turint omenyje, kad abudu yra galbūt ne tiek charizmatiški, kiek narciziški ypatos. Tai su jais iš tikrųjų yra labai daug pelnytos kritikos, kai kalbame apie sunkiai Ukrainos situaciją. Būtent kaip tik tokiu atveju, kai yra sunku, tu turi privalai remti draugą, sąjungininką, kas yra Ukraina, dėl tų priežasčių, apie kurias jie nekalba, arba kurias jie specialiai nutyli, net galbūt suvokdami, žinodami, arba bent jų komandos, jų žmonės, aplinkui jos supantis, visą tai puikiai suvokia. Jeigu Ukraina krenta, tada krenta visas tarptautinio saugumo struktūra, tada ateina iki mūsų, tada, nu, tai, ką ukrainiečiai kartuoja, tai, ką mes kartuojame, tai jeigu kas Ukraina krenta, tiesa, kas tikėtina, yra objektyvinė, būtinai, prasme, 100% netiesa, bet tikėtina, kad labai daug tų dalykų pasitvirtina, ir tada Rusai įgalina save eiti toliau ir lygiai taip pat paskatina kitas šalis rizikuoti, priimti tokius sprendimus, nes tokiu atveju pamato, kad vakarai yra silpni, vis dėlto linkia labiau prie taikos paliaubų ir galų gale, nepaisant visos tos suteiktos paramos, kuri nusileidžia, ir tai reiškia, kad ir kitos šalis gali elgtis taip pat arba panašiai. Ir tai viską greuna, bet viso šito paveikslo, aišku, tiek Trumpas, tiek Maskas nepasakoja. Ir už tai jie nusipelno visų kritikos žodžių, kokie tik tai gali būti. Visos tos, vis tie paistalai apie tai, kaip aš čia pabaigčiau karą, ten iš karto paskambinčiau Putinui ir sutarčiau per 24 ar 72 valandas, nu tai yra paistalai. Tai yra tiesiog savo vat, gerbėjams pasakojimas. Kitas momentas, irgi panašiai nuskambėjęs, jeigu Ukraina pralaimė karą, tai kam tada finansiškai remti Ukrainą. Tas, jeigu Ukraina pralaimi karą, tai štai čia esamasis laikas. Jeigu nu, šiuo metu dabar viskas eina link pralaimėjimo ribos, tai kam tada Ukrainą remti, geriau tada patys iš tikrųjų skirkime tos pinigus sau, nes jeigu mums jau teks su Rusija kariauti, tai geriau jau nebe Ukrainai duokime, bet sau, nes nu, tai kaip iš esmės ir vėlgi tas, grįžtant prie to paties tarpukario, 38-39 metai, ta pati Lenkija, kuris smarkiai vykdo savo persiginklavimo programą, bet galiausiai jinai po truputį striginėja ir visiškai sustoja, kadangi Lenkų ir aviacija negauna, ir tankai negauna variklių, nes visą tai reikia skirti prancūzams, britams, tiesiog tu negali eksportuoti, nes jų reikia patiems, tai ir panašiai čia nais galbūt to klausimo esmė tame ir slypia. Bet čia yra tas dalykas, jeigu Ukraina pralaimi karą, mes dabar matome nepasisekusi kontrpuolimą, mes dabar matome tą sąstingio fazę, ir tai nereiškia, kad Ukraina pralaimi karą. Tai reiškia, kad nu, tiesiog nepaėjo kortą lygiai taip pat kaip ir rusams, nepaėjo kortą 22 metų pirmoji pusėj, kai jie bandė tą Ukrainą praktiškai suryti. Ir jiem nepaėjo, bet tai jinai nu, dėl to nepralaimėjo, kaip matome, karo. Jinai daug neteko pajėgų, daug neteko, kalbant apie ekonomiką, didelių nuostolių žodžių patyrė.
visomis prasmėmis, bet jinai karo tikrai nepralaimėjo. Tai su šito karo pralaimėjimo niuansais, mano atžvilgiu, ne tik reikėtų atsargiau, bet vat, būtent šitos nuotaikos dėl karo pralaimėjimo, jos, nu, žodžiuose vis dėlto yra, tam tikrus žodžiuose slypi skirtingos prasmės. Pralaimi karą arba tiesiog nesiseka karas yra vėlgi skirtingi dalykai ir finansiškai remti Ukrainą yra dėl tos pačios priežasties, kadangi jeigu jinai iš tikrųjų pralaimėtų, tada ateitų link mūsų, geriau tada tiesiog tęsti Ukrainą tai, ką pradėjome, bet reikia kažkokių tai... Pigiau Ukrainą. Nu, banaliai, ciniškai sakant, jo, bet akivaizdu, kad tiesiog reikės rasti naujų receptų kitokių, negu buvo taikyti šiais metais. Nes šiais tai, metais Zalužnas prašo. Nepavyko. Taip, tai Zalužnas tai tik aprašo ir dar kas bus daroma ir vykdoma, ir ypač iš vakarų pusės, tai čia nu, dabar sunku pasakyti. Trečias buvo pastebėjimas dėl vat, karo pramonės, nes mobilizavimo būtent Ukrainoje, kai Rusijoje ta karo pramonė yra visiškai pajungta mobilizuota, iš pradžių mes juokiamės iš tų senų tankų ir visų kitų riedančių į frontą, bet jie rieda masiškais kiekiais, jie gaminami, visa ta pramonė yra pajungta, biudžetas yra milžiniškas, didinamas, karo pramonė kartu su tuo susijusi, nes užsakymai eina vienas po kito, įdarbinami žmonės. O Ukrainoje viso to, nu, čia buvo paminktas žodis, kad vadybinis paralyžius terminas. Tai aš nežinau iš tikrųjų, ar taip yra su Ukrainos karo pramonė, bet akivaizdu, kad jinai nedirba taip, kaip turėtų ir neveltui buvo paskirtas ar jaunas žmogus jai vadovauti. Pernai, jeigu neklystu, ar šių metų pradžioje ir kol kas mes vis tiek nematome tų rezultatų, aišku, jiems yra sunkiau, nes nu, ta karo pramonė tai yra kariaujančios šalies dalykas karo pramonė, kurie taikomas net ir taikos metu įdiegti technologijas, mąstymą, pakeisti, nu, elementariai pereiti nuo vieno kalibro iki kito kalibro, nu, yra reikalų. Ir aišku, vėlgi, tas pats Zalužnas, ką jis kalbėjo, kad nu, neišvengiamai jiem reikės savo tą karo pramonę vystyti taip, kad jie būtų daugiau mažiau, bent jau kažkuriuose srityse nepriklausomai nuo vakarų, nes vakarai nepatems, vakarai nenorės visą laiką remti, nu, vakarai tai plačiaja prasme, bet vakarų šalis negalės, nenorės, neduos ir ukrainiečiam reikės galiausiai patiems pasidaryti. Tai, su kuo jie galėtų kariauti prieš, vėlgi, ne pačią pažangiausią šiuo metu Rusijos armiją. Ne, tai nėra pati galingiausia ar pažangiausia kariuomenė. Ir tas paskutinis argumentas buvo, kad nu, vat, tas racionalumas, ar ne, jeigu taip jau žiūrint, kad situacija neva beviltiška, tai racionaliai geriau tada prieš didesnį priešinką nuleisti rankas. Nu, ne. Ir pateikimas argumentas 91 metų sausio pas mus. Tai aš nesutikčiau, aš sakyčiau, kad 21 metų sausio Lietuva kaip tik buvo labai labai racionali, nes ta situacija buvo išnaudota, nepaisant to, kad iniciatyva tai rodė pirmieji būtent na, sovietų vadovybė, Kremlius. Jie pasiuntė čia tankus, jie bandė vykdyti perversmą keliais būdais, iš pradžių tuo mitingu prie aukščiausios tarybos, vėliau jau būtent pasitelkę kariuomenę, užiminėdami pastatus ir taip toliau. Bet Lietuva labai racionaliai atsilaikė prieš tai, nes nebuvo jokių ginkluotų kažkokių provokacijų, nepaisant to, kad šiais laikais vis dar tenai iš jų pasigirsta tos nesąmonės apie savi šaudį į savus. Bet to racionalumo pas mus buvo, dabar tik tai mes kažkaip tai per tą nu, emocijų, sentimentalę kažką tai prizmę žiūrėdami į praeities įvykius, mes taip matome, kaip čia buvo dainuojanti kažką tai revoliucija, visi sukibė už rankų 21 metų sausį. Buvo, ne, nevelnio nebuvo, buvo ten ir daug ir baimės, ir daug kas sėdėjo namuose, ne, tikrai ne visi ėjo prie aukščiausios tarybos saugoti tų objektų, ypač po sausio 13-osios, o ypač jau perversmo dienomis 21 metų rugpjūtį. Tai, nu, bet racionalumą Lietuvos tuometinė vadovybė tikrai išlaikė, balansuodama, parodydama, kad mes esame auka ir sąžiningai, mes buvome auka, agresijos auka. Ir sugebėdami išvengti dar kažkokio tai papildomo kraujo praleimo ir palenkti į savo pusę tarptautinės visuomenės bent jau dėmesį, paskui jau pagalbą, kai jau užlunga Sovietų sąjunga, tada sugebėm racionaliai išnaudoti tai, kas tas pažintis su rusų karininkais, pastatyti galų galę savo kariuomenę ant rusų išvedamos armijos nu, griuvėsių.
bent jau, nes ta ginkluota, kuri buvo įsigyta, labai pigiai tais laikais. Tai vaidai, labai gerai, kad ant griuvėsio ne ant raugo, kaip ant raugo buvo pastatyta mūsų vidaus reikalų sistema, policija, ant sovietinės. Jo, buvo to, nepaisant to, kad ten irgi buvo ir motivuotų, ir patriotiškai nusiteikusių žmonių, bet ten buvo ir daug tokio sovietinio raugo, kaip tu sakai, kuris išliko dar daugybę metų. Tas pasimatė, tas pasijautė vėliau, grįžo tam tikrų bumerangų, o kariuomenėje, ypač vėlgi jau tam vystantis toliau kariuomenėje, ypač atėjus Kronkaičiui, to sovietinė longdropo dvasia tiesiog buvo išmiešta. Ir vėlgi, kalbant apie Kronkaitį, tai pamenė, kai kalbėjau apie tą Rokantiškį miestelį, aš iš tikrųjų palaikau dar kartą palaikau idėją, kem Kronkaitis arba Kronkaičio, generolo Kronkaičio karinis miestelis Rokantiškėse. Okay. Tai primenu, kad Kartagina turi būti sunaikinta ir Kronkaitis turi būti įamžintas vienaip ir kitaip. Sutinku labai. Tai tie buvo vieno iš patronų pastaba ir klausimai. Kitas patronas dėl to didelio karo nuojautos klausė, kad ir buvo palyginimai ekonomikos gale NATO šalių ir Rusijos, tai nu, kokios šio nesąmonės, kokios šio dar gali būti karas. Tai mano manimo, čia yra viena iš didžiausių klaidų, kai lyginamos tiesiog aklai vėlgi ant popieriaus, valstybių ekonomikos, BVP ir panašus rodikliai. Nei jie kariavo, ne ekonomikos kariavo. Taip tai lemia labai smarkiai. Bet daugybę metų buvo lyginama Europos Sąjungos ekonomika bendra BVP, kad Rusijos BVP mažesnis už Italijos ir panašiai ir taip toliau. Tai visiškai nieko nelėmė tuo metu, kai valstybė imasi karinių veiksmų prieš kitą šalį, rodo iniciatyvą, įbaugina kitas valstybės, užmaskuoja savo veiksmus ir sukuria fait accompli. Ką jinai padarė 14 metais ir ką iš dalies padarė, iš dalies turimenį, kadangi visa tai buvo matoma prieš akis, ką jinai ketina daryti 22 metų vasarį. Tai nepaisant visų didžiųjų vakarų ekonomikų perspėjimų, kad bus sankcijos, bus blogai, mes remsim Ukrainą taip toliau ir panašiai, Rusija vis tiek ryžosi tam, tai ne, vėlgi ne valstybių ekonomikos rodikliai šiuo atveju kariauja, o tai, kad tu iš tikrųjų sugebi ir pademonstruoti fronte, ir paskui tuos nuostolius atstatyti. Rusija įrodė, kad jinai nesugeba kariauti šio laikinio karo, bet jinai sugeba prisitaikyti prie šio laikinio karo ir jo elementus įtraukti ir sėkmingai panaudoti kare, kaip ir sugeba vis dar, nepaisant visų sankcijų, visų komponentų trūkumo, savo karo pramonę pajungti pilnu pajėgumu, taip, kad jinai vežtų valstybę ir karinės pajėgas šitame kare. Argumentas, kad prieš NATO negalėtų pašaukti, kadangi NATO yra technologiškai pažangesnės valstybės, tai yra jų sąjunga, tai turi penktai straipsnį garsui, galiausiai turi Jungtinės Amerikos valstijas, kad yra branduolinis alijansas ir visa kita ir panašiai. Tame yra racionalumo taip, tačiau vėlgi mes neveltui kalbame jau tiek metų apie tai, kaip tiek NATO gali būti suskaldyta, turint omeny, kad kai kurios valstybės gali tiesiog pasakyti ne ir tada viso gero NATO, nes nu, tiesiog lieka valstybių norinčių dalyvauti šitoje koalicijoje būrys, bet jau nepilnas, ne visa sudėdami NATO ir lygiai taip pat su Rusijos iniciatyva, Rusijos maskirovkomis įvairiamis. Mes tikrai matome ir nekartą matėme, kaip sugeba ne tik tai apgauti vakarų valstybės, maskuotinami savo veiksmus, bet ir vėlgi su mažesniais pajėgumais blefuojant, du žingsnius žingint į priekį, tu gali žengti paskui žingsnį atgal ir išaldyti konfliktą, išaldyti karą, tai vėlgi 14 metai, kas buvo padaryta su Krymu, visos tos sankcijos, kurios buvo, iš esmės buvo apeidinėjimas vienai ar kitaip, kiek buvo kalbų, kad su Rusija reikia grįžti prie normalizavimo santykių, net ir dabar tokių kalbų vis dar pasigirsta, nėra taip iki galo populiaru, bet čia yra dar ir tam tikros arogancijos, kad mes įsivaizduojame, kad mes esame ekonomiškai pranašesni, galingesni, technologiškai pažangesni. Ant popieriaus mes visko daugiau turime ir tikrai mes juos sudubasinome. To pasitikėjimo savimi, savo gale, jo tikrai reikia, jo tikrai negalima nuvertinti ir tikrai tame yra daug tiesos. Konvencinis pranašumas, galima sakyti, NATO yra akivaizdus.
Bet ten, kur tu panaudoji tame taške ir erdvė ir laike, panaudoji savo galę, kaip būdamas Rusija, tu gali pasiekti žaibišką rezultatą ir paskui vėlgi, grasinamas ar branduliniu ginklu, arba tiesiog to platesniu karu, išjungti valstybių norą toliau tęsti šitą karą, kaip ir dabar panašiai yra su Ukraina. Kalbant apie tą aroganciją, tai nuo antrasis pasaulinis karas daug yra vakarietiškos arogancijos, kad mes esame iš tikrųjų vakarų šalis, Prancūzija, Jungtinė karalystė, Britanijos imperija, galų galia galingos visame pasaulyje pripažįstamos jėgos, kurios tikrai gali, jeigu pirmam pasauliniam kare sugebėjo veikti, Vokietija gali veikti dar kartą. Jeigu kažkokius tai japonus, tai tikrai galėsim pamokyti. Ką apie japonus kalba britai? Tai yra rasizmas, tai yra čiurkos, cituojant Volodką, tai yra siauraki ir panašus, ir jie yra pusiau žmonės, žodžiu, jie yra neverti, nereikia jų bijoti. Va tokios rasistinės nuotaikos vyrauja tuo metu ir aišku, britai dėl to labai pasigaili, ir karo laivai netenkami, ir Singapūras, Malaizija, beveik Birma netenkama, visa imperija tenais suaižėja, iki pat Indijos, ir paskui dar po karo tos pasiekmės Indijos praradimas, su tuo irgi susijęs visos tos Britų galios praradimas, vien dėl va, tokio, tokios arogancijos manimo, kad mes esame ekonomiškai visaip kaip galva aukštesni už tuos priešininkus, kol galiausiai pasirodo, kad va, tam tikrame taške, erdvėje ar laike sugeba tasai priešininkas nuvertintas suduoti triuškinantį smūgį ir tu tiesiog nebeturi galimybių be didelių sąjungininkų resursų atsiimti tai, kas kažkada tai buvo tavo. Ir čia yra tas terminas complacency, būtent apie tai. Nu, iš esmės taip. Tai va. Ir tęsiant šitą pesimizmo temą, vis dėlto, kodėl tokios karo nuojautos, tai nu, daug kas pastaruo metu komentavo, Gabrieliaus Landsbergio interviu Tumbroveriui. Aišku, pagrindinės nuotaikos be to, kad cituojami tie vadinamieji talking pointai, apie ką jisai kalba, kad mes esame ant slenksčio ribos nuo jos realybės, nuo jos geopolitinės realybės, kad mums nedaug laiko, liko laiko pasiruošti. Nu, tai mes apie taigi juk ir daug jau laiko kalbame ir aš rašau ir čia šitoje studijoje mes kalbėjome, kad tos karo nuojautos vienokia ir kitokia forma jos yra juntamos, tas pasiruošimo laikas, ar tai būtų 2 metai, ar 10 metų, čia dėl to ginčtis visiškai beprasmiška, nes mes tiesiog nežinome, nu, kiek ne tik, kad kiek mums liko, bet per kokį laikotarpį Rusijos karinė ir politinė mintis sugebės atstatyti savo pajėgumus taip, kad galėtų mesti, nu, mesti iššūkį, tai skamba tai durnai šiaip ties pasakius, bet kad būtent sugebėtų vykdyti tai, ko mes labiausiai bijome. Tai yra tiesiog sukelti karą prieš mus ir mūsų žimti ir kad būtent tai, ką minėjau, kad tiesiog būtų daugeliu iš mūsų per vėlai ateitų NATO išvadavimas. Arba net jeigu tai nebūtų išvadavimas, jeigu tai būtų tiesiog kova ant pasienio ar kažkokiam tai fronto linija kažkur, tai Vilnius. Tai visa Lietuva gali būti sugriauta, visos Baltijos šalis gali būti sugriauta. Lygiai taip pat gali būti sugriauta Rusija, nes vėlgi, dažnai sakoma, kad žiūrėkit, čia ne vien tik tai fronto liniją žiūrėti reikia, turiu menį NATO ir Rusijos karą, nes tai yra visas perimetras. Rusijos siena tai yra labai didelė ir smūgiai gali būti labai įvairiuose taškuose išjungti jų tą pačią karo pramonę, ekonomiką, nuo Vladivostoko iki Kolos. Tai yra, NATO turi tikrai tų pajėgumų, su kuriais gali pridaryti labai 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 daug žalos, daug desnės, negu ukrainiečiai gali savo kukliais, iš tikrųjų, pajėgumas, jeigu ukrainiečiai sugeba, tai NATO tikrai galėtų sugebėti, bet nu, kas iš to, jeigu mes esame sudaužyti, jeigu mes esame sudegę, nužudyti ir panašiai. Tai va šitas toksai sentimentas artėjančios tokios grėsmės, kad mums reikia prie to prisitaikyti, arba reikia bent jau nusiteikti, ne tai, kad blogiausiam scenarijui, bet reikia nusiteikti įvairiems scenarijams, tai kas bus kitais metais po JAV prezidento rinkimų, nes mes matom visam pasaulį, kas per kokios nesąmonės dedasi, kas Argentinoje įvyko, tarkime, su to klaunu, išrinkimo, kas toj pačioj Europoje vyksta, Vengrija, Slovakija, dabar Niderlandai su tuo radikalu.
kuris lygiai taip pat labai maloniai jaučiasi Kremliuje, nepaisant to, kad jisai kaip ir pasmerkė teoriškai Rusijos agresiją Ukrainoje, bet jisai sako, kad reikėtų paramą Ukrainai mažinti, tai čia iš tų pačių Nyderlandų eina, kurių beveik 200 piliečių nužudė Rusiją. Tai ir ką, ir nieko, ir daug tokio ciniško požiūrio, kuris prisidengia va, tokių plevėsų įvaizdžių, ar tai būtų Trumpas, ar tai būtų tas argentinietis, ar Slovakijai, kur neaišku, su kokiais ten ryšiai susiję žmogelis. Mes matome labai daug tokių jau vykstančių lūžių, kurie gali labai daug ką stabdyti. Jau dabar stabdo ir ta paramos stabdymas Ukrainai. Viso to mes matysime dar daugiau matyti. Sunku, aišku, prognozuoti, nes sunku prognozuoti rinkimų rezultatus, toje pačioje Vokietijoje 25 metais, bet tų radikalų atėjimas, ir nereikia čia kažkokio tai Rusijos būtinai visą laiką rankos ieškoti, bet nu, tiesiog natūraliai kartais gaunasi. Čia susidaro įspūdis, kad labai kruopščiai, labai priliežnai visus tos 20 metų nuo Putino atėjimo, jie kartu su Kinija korumpavo tuos, kuriuos reikėjo korumpuoti. Ir taip. Dabar panašu, kad jie sužaidė neblogą žaidimą, pesimistiškai vertinant. Neblogą žaidimą ir jisai dar žaidžiamas, tas žaidimas, taip, nes taip, dabar taip. Tik tai, vat, cituojant vėlgi legendinį profesorių, matėm žydelius ir dabar jau...